Grand Hotel Smeraldo Beach. Labai gražios apylinkės, visai netoli garsiojo Porto Cervo miestelio. Nežinau, kiek mes čia važiavom, gal 10 minučių. Šalia restorante yra parkingo. Iš tikrųjų, šitai pakrantė yra didelė problema su parkingu, bet teoriškai čia jo yra. Labai gražus nuo pat prieigų, nuo įėjimo. Toksai lyg maža tvirtovė. Grand Hotel Smeraldo Beach. Visa pakrantė vadinasi Smeraldo. Koks gražus, koks gražus. Visi viešbučiai čia yra nuostabūs. Autentiška sardų stilistika. Lobby zona. Kiauras stogas. Vaizdai. Wow. Paminkštinti gultai, nepaminkštinti, atsiprašau, medžiaginiai gultai. Ir matau, kad labai fainas paplūdimys. Vaizdas į parkingą ir miestelį. Gali dar sykį įsitikinti, kokia graži aplinka. Kostas Smeraldos viešbučio Standard Hillview kambarys. Nu, labai jaukus, autentiškas sardų stilius, kaip ir visas viešbutis. Kiliminė danga. Kokia faina spinta. Hillview tai reiškia, kad va į kelią, bet taip pat nuostabus vaizdai, garso izoliacija matau, kad yra gera. Vonios kambarys, stiklinė pertvara. Tualetas ir bidė, kaip ir visur Sardinijoje. Yra kosmetika. Nu, viskas tvarkingai. Džiovintuvas. Liuks. Standard lateral view kambarys. Čia jau rožinis, skiriasi spalva. Ai, visiškai viskas taip pat. O, mes pavadinom Barbie view. Jaukus, bet labai rožinis, turi patikti šitas stilius. Lateral tai reiškia, kad ne tiesioginis vaizdas į jūrą, bet va toks išėjus į balkoną, jūrą jūs matysite. Fainas langinės užsidaro. Smeralda viešbučio lateral sea view kambarys. Ir čia jau nėra baldakimų, rožinė spalva išlieka, žydra išlieka, baldakimų nėra, patalynė liuks, yra kaldra. Oi, geros labai pagalbė, švelni patalynė. O jo, o vau. Dar vienas baseinas užslėptas. Nerealiai gražus paplūdimys ir kairėje va, vaizdas į Seišelių uolas. Keli terasiniai baseinai ir pats viešbutis. Fantastika. Autentiški ir koridoriai. Pasikartosiu, bet čia nėra nučiustintų viešbučių. Su lemputėm, blizgučiais ir taip toliau. Liftas yra. Nusileidžiam visiškai į apačią.
Pagrindiniam restorane svečiai valgo pusryčius ir vakarienės. Pusryčiai yra švediškas stalas, vakarienės yra iš meniu. Jūs pasirinkate vieną patiekalą iš užkandžių, vieną šaltų ir taip toliau iki deserto. Pietus svečiai gali valgyti paplūdimy, yra toks užkandžių baras. Didžiulis tas restoranas, eina per sales. Nu, vat gaila, kad vakarienę jūs turite valgyti viduj. Man gaila, man visada patinka mėgauti saulę ir būti lauke. Faini tokie piešiniai, parodyta, kad restoranas žemyn. Iš terasos kairės pusės leidžiame žemyn į paplūdimį, į užkandžių barą. Yra ir paminkštintų vis tik gultų aukščiau. Kaip čia fainai. Tai šitam bare užkandžiui jūs galite papietauti. Kaip pavyzdys kava, espresso 2 eurai, užkandis 13 eurų dienos, šaltas. Nu, kas nenorėtų papietauti su tokiu vaizdu. Dar vienas restoranas. Fainas paplūdimys. Labai. Fainas paplūdimys ir va tos Seišelių uolos iš abiejų pusių vaizdai, tai vau. Einam dešinę paplūdimio pusę. Ne paplūdimį, iš dešinės paplūdimyje. Takelis, laiptukai. Tik palikus dušas, šalia tualetas. Labai daug tokių aikštelių.